Šviežiais laidos produktais rūpinasi ir laidą remia Lidl. Sveiki visi, esu Justinas Kapkovičius, virtuvės šefas ir šiandien laidoje Šviežios idėjos su Lidl mes pasigaminsime tinginio moliūgų sriubą. Moliūgų sėklos išvalytos, dabar moliūgą susidėsime į skardą. Lupti jo čia nereikės. Kaip ir minėjau, šis receptas yra tinginio moliūgų sriuba. Antras komponentas, be kurių neįsivaizduojama mano sriuba, tai imbieras. Imbierą nusilpame ir susismulkiname kubeliais. Dabar atėjo laikas česnakui ir svogūnui, kuriuos susismulkiname ir taipogi dedame ant moliūgo. Nuskaniname pipirais. Moliūgus uždengiame su folija ir keliaujame į orkaitę. Moliūgai kepa apie 40 minučių priklausomai nuo jų rūšies ir dydžio. Mūsų virtuvė užpildyta rudens aromatais. Ką mes padarysime dabar? Tai nuvalysime ir sudėsime moliūgus į trintuvę. Moliūgas jau yra trintuvė, pilame sultinį. Čia galite panaudoti tiek vištienos sultinį, tiek daržovių. Ir triname iki vientisos masės. Pilame moliūgus į puodą. Taipogi mums reikės grietinėlės, kuri šiek tiek sušvelnins mūsų moliūgų sriubos skonį. Viską gerai išmaišome ir užkaitiname. Sriubą nuskaniname druska, keli šaukšteliai grietinėlės bei šiek tiek žalumos. Rudeniška šilta, meilė alsuojanti moliūgų sriuba jau paruošta. O su jumis pasimatysime Šviežios idėjos su Lidl laidoje per TV3 jau rytoj. Šviežiais laidos produktais rūpinasi ir laidą remia Lidl.